Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams, su jumis BetSafe LKL čempionato aktualijose. Esame Alytaus arenoje, kur jau visai netrukus vietos Dzūkijos ekipa bandys iškovoti 11-ąją pergalę šio sezono. Priminsiu, tai buvo pirmosios rungtynės Valdemarui Chomičiui. Čia Danisevičius. Navaro stiliumi atakavo, kamuolį atsikovoja Polime Čiukinas ir pelno pirmosios rungtynės. Tako už Juvės komandos įžaidė veiksmus. Bičkauskis. Gambrauskas klysta, Dovė Bičkauskio pataikymas, koks įdomus momentas. Krepšininkas, kas yra iš priekinės linijos, yra Maksimas Kornienka, kuriam reikėtų lopinti vidurio polėjo spragas. Na, Juvės tengiasi suardyti gynėjų ir aukštaugių komunikaciją Dzūkijos komandos polime. Visiškai teisingai Dino Pitai parodė Urbanas, kad reikia atlikti trečią derinį. Puiku iš toli pataiko. Jo, nedaug ir sėdinčių yra žaidėjų, tačiau palaiko vienas kitą uteniškiai labai sunkių sezono metu. Čia dar kartą Anatolijus Kaširovas, tačiau žinoma, ji turi ir kitą šalutinį produktą, o čia Simas Butirlevičius smėgė antrą iš eilės. Mičius. Iš eigos pick'n'rollas, puikiai Petrilevičius, kelia į orą, du Juvės. Kenišas Peti prametė viską iš tolimo nuotolio. O žinoma, Kupšui yra duotas nurodymas žaisti iki galo prieš Anatolijų Kaširovą. Taip ir sustojo ant 35 Juvės. Padarė trijose atakose, susirinko 7 taškus, o jeigu šeimininkai pradės pataikyti iš toli. Peti pasiekė kamuolys ir čia kaip visus apgauna amerikietis, du taškai. Abejoja, susitampo, po to atlieka metimą. Ogušikas neabejoja ir meta taikliai. Dar vienas, tritumėnas savo šansų negavo, Jonas Zakas apskritai visą mačą sėdė ant suolo. Maksimo Kornienkos mes irgi aikštėje nematėme ir Gušikas pramuša iš toli. Toliau nuo krepšio ir su jų pasirodymo aikštėje tikrai Dzūkijos komandos puolimas nesu aštrėja. Kitiems Dzūkijos komandos situacijose patys sau kišakoja, arčiau krepšio Navickas, du taškai iš žaidimo tik šiame kelnie. Ta darba, per kairį petį greičiausiai Arvidas žais, taip ir yra. Ir kamuolys krepšyje, plus 13 turi. Iki galo dar nenužudo Alytaus Dzūkijos komandos, tačiau per jei kelias ateinančias atakas mes matysime, ar Dzūkai dar turi galimybę užsigelbėti. Ir spaus nuo kitiems. 54-62, perimtas kamuolys, Navickas, jo nepasiveja. Simas Butirlevičius pataiko tik kas antrą metimą. Peti, reikia žaisti greitai, nieko nelaukdamas. Dar vienas tolimas metimas, kas darosi čia, Alytaus. Bet reikia ir kamuolį dar Dzūkijai atkovot. Kornienka, niekas jo netitvėrė, Gediminas Žalalis. Klausimą iš Juvė užsitikrina vietą LKL atkrintamosiose ir šiuose BetSafe LKL čempionato savaitės rungtynės.